Polybet. Lažybos lošimo automatai. Sveiki visi žiūrintys atsarginius, su jumis kaip visą laiką aš Jovaras Kanas, mano kolega Andrius Dainys ir šią savaitę aptarsime lietuvio sugrįžimą į NBA lygą, aptarsime jauno žaidėjo traumas, aptarsime ir legendų reikalus, žodžiu turėsime, pradėjo pasižengėsim. Į rūbinę, pasodinsim kažką ant suolo, tradicinės ir netradicinės rubrikos šiandien atsarginės. Pradėkime nuo smagiausios žinios Lietuvos krepšinio fanams, NBA fanams. Donatas Motiejūnas grįžta į NBA, grįžta į San Antonijos Spurs, na, į San Antonijos Spurs tai negrįžta, bet San Antonijos Spurs be abejo pasirašė kontraktą su Donatu Motiejūnu. Kol kas Donatas dar nėra sužaidęs ne vienerių rungtynių, nors jau beveik savaitę praėjo nuo to, kai žiniasklaida skelbė, kad kontraktas yra pasirašytas. Mūsų žiniomis viskas užsitęsė dėl to, kad dėl vizos yra reikalų ten. Tai va, matyt, kažkokie tais, na, laukiama yra dokumentų, viskas priklauso tikriausiai tada ne nuo pačių klubų, ne nuo krepšinio dalies, o nuo ambasados, nuo tų visų dalykų. Donatas kol kas, na, kiek mačiau, Lietuvoje kol kas leidžia laiką, filmuojasi ten visokiose video kol kas, na, tad, ko gero jis ir pats tiesiog laukia ir tu tiesiog esi įstrigęs ir ko gero net ir įskristi šalį negali. Natūralu, iš tikrųjų, mes ko gero net, na, pamirštam tos techninius dalykus, iš tikrųjų, kad žmogui, pavyzdžiui, reikia grįžti į Lietuvą, sutvarkyti, eiti į ambasadą, kaip ir kiekvienam mirtingajam, niekas už jį to ne padaro, girdėjome, kad net ir NBA pačių ofisas siunčia raginimus ambasadai Lietuvoje, kad na, greičiau sutvarkykite, kad vaikinas galėtų į darbą įsistatyti. Tai va, ir kai mes dabar filmuojame, tai jis atsirado tik tai vat ESPN puslapyje sudėtyje ir ten yra jisai pažymėtas 99 numeriu, bet teoriškai kaip ir dar nėra. Na, ar taip tikrai bus, mes negalime pasakyti ir dar gal anksti teikti. Galime pasišnekėti šiaip, Sparsai buvo organizacija, apie kurią Donatas Motiejūnas nebijodavo užsiminti kaip tą vietą, kur jam būtų smagu žaisti. Dėl tos kultūros, ko gero, žinome, kad europiečius Gregas Popovičius ir R.C. Buffordas myli. Europiečius ir, na, legendos, mano žinobilio atveju, pietų amerikiečius. Ir, aišku, na, tas komandinis krepšinis stereotipiškai mastoma, kad arčiausiai Eurolygos komandos vos nesparsiai yra. Taip, ir dėl šitos priežasties Donatas tikrai gaus savo į šansą, na, visi dabar diskutuoja, tai jis ten žais ar nežais, nu, tai visų pirma, kad šansą jis gaus, tai tikrai, nes Popas tikrai, na, nepasikvietė kažkokio tai žaidėjo iki sezono galo, kai bus atkrintamosios, jeigu jam jo nereikėtų. Reiškia, jam reikia, jis kažkur tai mato ir jis jį pabandys. O va tada Donatas ar tiks, ar paeis kortą, kaip sako, nu, tai gali būti porą rungtynių nesužais ir viskas, nes kiek liko, jau gal 6-7 rungtynės, tada atkrintamosios, o Sparsai yra tikimybė, kad gaus Warriorsus, tai, nu, 4 rungtynės ten tada, ne? Tai, nu, laiko lieka nedaug, šansai jisai gaus, įdomu, kaip jį išnaudos. Na, akivaizdu, kad Donatas Motiejūnas iš esmės eina į Po Gazolio vietą. Po Gazolis atleistas ir pasirašė sutartį su Baksais. Sparsams reikia aukšto žmogaus. Ten yra LaMarcusas Aldridge'as, kuris dabar žaidžia vos ne po 40 minučių, kai rungtynės svarbesnės. Yra, aišku, Jakobas Pirtle. Labai sudėtinga tarti jo pavardę, kuris, na, manau, jeigu, na, šiaip jau gerai vertinamas Jakobas yra NBA lygoje, vikrios kojytės, svarbiausia, kad gynyboje gali pastovėti. Žinoma, kad pastaruoju metu Donatui gal labiau dėl gynybos buvo problemų, o su polimu tokių nebūdavo, bet, na, manau, kad, kaip tu ir sakai, tikrai savo šansą bent jau parodyti, ką jis gali, tai tikrai turėtų gauti ir, na, nors skaičiau iš San Antonijaus Spurs apžvalgininkų pusės, na, nuomonių tam buvo įvairių dėl šito pasirašymo. Buvo ir tokių, kurie sakė, kad, na, net ir šitoj išdžiūvusioj rinkoje Sparsai galėjo susirasti kažką geresnio už Donatą Motiejūną. Na, aš manau, linkiu Donatui pačiam skaityti tokius straipsnius. Šiaip žinome, kad vaikinas toks mėgstantis paieškoti motivacijos visur ir tokie erzinantys dalykai, manau, tik tais paskatintų jį dar labiau nagais įsigrėpti į tą poziciją NBA ir įrodyti visiems, kad va, turėkit heiteriai, kurių, aišku, reikia pripažinti, nemažai buvo ir yra ir Lietuvoje, kurie Donatai yra seniai nurašę kaip, na, ką jis toj Kinijoje, nevykėlis ir panašiai.
rodo, net ir mes esam turėję nuomonių, kad na, neaišku, koks ten lygis, vos ne NKL gal toj Kinijos lygoje, ar ne? Tai labai, labai džiugu, kad vis dėlto savo šansą Doncė gauna. Ir dar toje priekinė linija, aišku, yra ir Davis Bertanis, ar ne, kuris na, bus toks kaip ir tiesioginis konkurentas taip pat. Labai įdomu gali būti pamatyti. Donatas pataiko iš toli, Poetlas nepataiko iš toli. Tie visi tokie... Bet su tuo Donatas pataiko iš toli, tai urbanistinis mitas. Dabar bus įdomu pamatyti. Nu, iš tikrųjų, pažiūrėsim, ar pataikys Kinijos lygoje berods metė apie 30% tritaškius, kaip ir iš esmės... karjeroje savo NBA, vieną ten sezoną turėjo su tokiu aukštesniu pataikymu, tai bus dar matyt. Nu, bet geriausiais laikais ir tą metimą, ir tą jisai visą laiką treniruoja, aš taip įsivaizduoju vis tiek, jisai bus naudojamas prie tos tritaškio linijos, nemanau, kad su ta tokia neaiškia nugara jam ten daug to pausto duos, vis tiek manau, gal bus pasaugomas ir bus toks, nu, visur jisai žaistų. Visur yra, bus labai įdomu, jeigu bus Aldridge'as, turi Bertanį ir turi Motiejūną, turi tris žaidėjus aukštaūgius, kurie visi gali iš esmės pataikyti tą tolimą metimą ir Popui gal ir prieš Warriors va šiek tiek bus lengviau, nes bus tų metikų. Bet aišku, šiaip tai nieko jau tas nekeis, žaidimo braižas sparsų net nėra toksai, jie yra berods mažiausiai tritaškių vidutiniškai per rungtynes išmetantį komandą, jeigu... Nes nėra kam labai mes. Na, aš labai, nu, tai šiaip tai... Rauzanas nemeta, Aldridge'as nelabai irgi taip ir... Nu, jisai ten mokosi, treniravo tą tritaškį, buvo pradėjęs, bet irgi kažkaip galų galia midrange'o nėta. Aš tą pačią logiką ir vadovaujusi, kad sparsuose meta tie, kurie tikrai meta. Tai Bertanis, Belinelis, Patty Millsas ar ne, o tokius Aldridge'us stato į pozicijas geriausias, kurios yra geriausias jiems. Ar Donatui Motiejūnui geriausia pozicija yra prie tritaškio linijos? Aš irgi nemanau, mes žinome, kad kapitonas Kablys, ką turi, tai žaidimą ir talentą puolime baudos aikštelėje, aš galvoju, kad jį ten labiausiai ir išnaudos. Ir na, netgi galėtų žaisti ko gero ir su tavo minėtu Bertaniu, labiau jisai tikrai jau dabar NBA tiktais centro polėjas, aš manau, Donatas Motiejūnas nėra, nematau jo žaidžiančio labai daug ketvirtų. Netgi jeigu su Aldridge'u aikštelėje, tai na, nežinau, kuris nominaliai ten būtų ketvirtas, o kuris penktas. O kiek tu įsivaizduoji Donatas Motiejūnas praleis minučių aikštėje? Tai viskas priklauso, nieko čia nebūsiu šabloninę frazę panaudosiu, bet viskas priklauso nuo jo pačio. Daug minučių ten nebus, aš manau, kad pradžioje žais 5-8-10 minučių. Jeigu matysis per pirmas kelias rungtynes iškart, kad ten tą laiką Bertanio, Pirtlo, jisai gali nusigriebti jo šiek tiek daugiau, gal žais ir daugiau. Visų pirma, reikia gerai gintis, aš manau. Visų antra, dabartiniai NBA ypatingi, o šiaip ir visais laikais viskas priklauso nuo vadinamųjų match-upų, tai bus su kuo Motiejūnas natūraliai žais daugiau ir bus su kuo žaistų mažiau. Na, dabar iš viso tų rungtynių nedaug liko, tai čia ir match-upų daug nepamatysi ir, ta prasme, na, nebus didelio pasirinkimo, ar ne? Bet, na, kaip ir Jonas Valančiūnas, ar ne? Su kai kuriais centrais jis gali ten po 35 minutės žais, kai kurių jau nebesigainos jis tiek laiko aikštelėje. Taip, kad ir su Donatu, manau, bus matyti, bet aš prognozuoju, kad jeigu pradės mūsų laidai išeinant, jeigu vizos reikalai sutvarkyti ir jisai, tarkim, žaidžia paskutinės 5 rungtynes, ar 4, kiek jų liko, aš galvoju, kad vidutiniškai žais po kokią 8-9 minutės. O, aš labai panašiai galvau kokių 10, nes vėlgi, tarp na, mažiau nei 5 neleisi, nes vyru, neįmanoma, niekas. Neįmanoma, nes tai kad nežais, nes reikia pasižiūrėti, tai. Ar jis gali žaisti. 5-10 minučių bus pradžia, geriausio atveju, jeigu labai pavarys 15. Viskas. Nu ir bus tada va aplink 10 minučių ir manau, kad tai nesikeis, nes na, nu, neišpratėkim, mes lietuviai ne visi esam super na, NBA krepšininkai, vos tiek ten patenkam. Donatas žaidė Kinijoje, visų pirma prisiminkim, jis žaidė toje lygoje, kur rinko taip įspūdingus taškus, bet ten, kur visiškai nėra gynybos, tai dabar prieš jį atsistos NBA tokie rimti aukšta ūgiai. Ir na, tai visai kas kita. Ir tuo labiau jam taip pat reikės dirbti gynyboje. Popas tikrai neatleis Donatui už jo klaidas. Ir čia yra NBA. Čia jau tau nereikia prieš kažkokį ten, kur nelabai žinoma ir lieta. Svarbiausia yra gynyba, man atrodo, neabejotinai. Puolime mes matėme, kad ir prieš kelis metus Donatas Motiejūnas, tvirti NBA vyrukai nesusitvarkydavo, kai jisai žaisdavo savo žaidimą su Donatu. Motiejūnų paustą būdavo susitvarkyti sunku. Aišku, kada mes jį realiai matėme žaidžiant aukšto lygio rungtynės, jau sunku pasakyti, kažkada rinktinėje pasirodymai būdavo nekokie, gal pasakykime taip diplomatiškai. Kinijoje bent jau aš nemačiau rungtynių, bet kaip tu ir minėjai, na, tas talentas, prieš kurį žaisti, nebuvo pats aukščiausias, o netgi ir tie NBA, pavyzdžiui, duonos rugavę polėjai, aš įsivaizduoju, kad irgi ten mąstydavo labiau apie savo statistinius rodiklius polime, negu kaip apsiginti prieš Donatą Motiejūną Kinijoje. Tai, na, sunku. Tai, aišku, šiaip, pagal NBA reguliarus sezonas, jau mes kalbam, kad ne visi gal stengiasi, tu pagal Kinijos reguliarus sezonas, tai apie ką mes kalbam?
O dabar trumpas fragmentas iš mūsų interviu su Donatu Motiejūnu ir jo pačio įspūdžiai apie būtent kontrakto pasirašymą ir ko jis įtikisi. Ja, emocijos, aišku, yra labai geros. Kalbant apie tai, iš kitos pusės sezonas baigėsi anksčiau Kinijoje, negu buvo planuota, negu šį grupės planavau, tai irgi šiek tiek buvo liūdesio ir kai turmininkai sėdėjau į lėktuvą, jau buvo pakeliui namo, sulaukus skambučių iš agento, kad ne viena, o trys komandos stipriai domisi manimi ir klausė, ką galvoju apie tai, nusakiau, klausyk, sakau, su agentu bešnekėjimas jam pasakiau, kad nu, ant sofos kovo mėnesį dar nesinori sėdėti. Sakau, formoje su sunkiai dirbau visus du paskutinius metus ir tikrai nematau, kodėl negalėčiau besijungti prie kažkokios komandos. Ir praktiškai nusileidus čia į Lietuvą, gavau skambutį iš agento, pasakė, kad San Antonio Spurs pasiūlė kontraktą skambučio metu, pasakė, sako, sudėliojo tos paprastus klausimus, kad iki sezono galo, taip toliau Tiesiog paklausė, ką galvoju, sakau, jeigu tokia komanda kaip San Antonijus siūlo, tai manau, net nereikia galvoti, o reikia tiesiog važiuoti. Tęsime temą apie San Antonijų, nes dar yra šiek tiek reikalų apie juos. Šią savaitę Manu Ginobili 20-asis. Manu! Numeris 20 pakilo. Pamančiau Charles Barkley pamatyti. Į arenos palubės, jis tapo 9-uoju Spurs krepšininku, kurio marškinėlį kabo ten. Po 16 sezono Emanuelis 4 NBA čempionų titulai, buvo išskirtinė ceremonija, kalbėjo ir su dredais, ko gero, ne, Timas Duncan, nu kaip čia pavadinta tokį stiliuką, nežinau. Su tokiais vat, jaunatviškai, gal sakykime, toks jaunatviškas ir Timas Duncanas pasakė kalbą ir popas, na žodžiu, labai smagi ir šilta akimirka. Jo, Manu Ginobilis be abejo, ko gero, vienas geriausių šeštų žaidėjų NBA lygos istorijoje. Žaidėjas, apie kurio karjerą šiaip iš esmės būtų galima daug šnekėti, kas būtų, jeigu būtų, bet ta tokia šiek tiek kitokia prasme, negu mes esame įpratę, dažnai kas būtų, jeigu būtų, jei ne traumos. O Ginobilio atveju galima šnekėti, kas būtų, jeigu toks Ginobilis būtų nuėjęs į Hardeno situaciją Rocketsuose ir jam būtų atiduotas visos vadžios, ar ne? Man atrodo, tikrai Manu būtų turėjęs ir tokių galingų sezonų ten su kokiais 25-28 taškais, 6 atkovotais, 6 rezultatyviais. Bet, na, pasirinko, suprato savo rolę ir, na, rodė nuostabų žaidimą ir šiaip, ko gero, vienas, na, man bent jau vienas smagiausių žaidėjų žiūrėti, kaip jisai žaidžia aikštelėje, na, tie nestandartiniai sprendimai, aišku, vien kairė ranka ir vis tiek nesustabdomas su vien kairė ranka, man rodos, net Jamesas Harinas gal daugiau su dešinė žaidžia, negu Manu Ginobili žaidžia tiek su dešinė, kiek Robenas su dešinė koja žaisdavo. Viena koja visiškai, tai Manu viena rankis, bet, na, perdavimai, šitas yra šiek tiek, na, tų žmonių, gal kur mažiau domisi NBA, primirštas dalykas, Manu Ginobilio perdavimai būdavo fantastiški, neįtikėtini vėlgi tie kampai, kuriuos jisai pamatydavo, ta sekundės dalis prieš gynybos reakciją, prieš jai sureaguojant, kuris jau mato, kur bus jo komandos draugas, labai būdavo gražu žiūrėti. Tikrai, nėra žodžių ir, jis yra dar vieno įsimintiniausių NBA video savininkas, kai nukerta tiesiog šikšnosparnį viduryje. NBA YouTube kanalas išleido labai puikų Manu Ginobilio visų karjeros highlightų video kartu su komandos draugų, Popovičiaus komentarais. Labai siūlau visiems nueiti ten ir pasižiūrėti ir pasidžiaugti tikrai įspūdingą karjerą. Dar vienas dalykas apie Spurs, ko iš tikrųjų, nu, mažai kas dabar kažkaip tai kalba, bet Reddite užtikau tokį dalyką, kad Gregas Popovičius, skaičiuojant pagal apskritai visas pergalės NBA karjeroje, dabar turi 1408 pergalės. Antroje vietoje esantis Donas Nelsonas turi 1410 pergalių, o Lenny Wilkinsas esantis pirmoje vietoje turi 1412 pergalių, tad Popui iki absoliutaus pergalių rekordo trūksta tik 4 rungtynių. Ir mes NBA reguliariajame sezone dar turime 6 varžovus, yra tokie varžovai kaip Kings, Hawks, Cavaliers, Mavericks, Wizards, na ir Nuggets, vienintelis toks, kur šiek tiek aukščiau ir vienintelė atkrintamųjų komanda. Tad Popas jau netrukus, jau tikriausiai net ir nepasibaigus reguliariam sezonui, taps daugiausiai pergalių visų laikų, na, net neapsiverčia žuvis, daugiausiai pergalių iškovojusių trenerių per visą istoriją, įskaitant ir atkrintamasis, ir reguliarųjį sezoną. Guri. Manu Ginobilis, ne vienintelė legenda, kurios marškinėliai šią savaitę pakilo į palubes ir čia stafetę perduodu tiesiog tam žmogui, kuriam tai labiausiai rūpi. Labiau iš tų dviejų. Žinai, aš net nesiplėsiu, nes aš taip jaučiu, kad šį
sezoną kažkaip jau į tą pusę labai pakankamai nemažai plėčiausi ir kai jie tai paskelbė, pakankamai pasakiau. Krisas Bošas mane iš tikrųjų sugraudino, tas video žiūrėjau ir buvo labai liūdna, tiesiog tas paskutinis reumojimas man buvo tas, kas užmušė, padėkoju smėjame publikai, na ir sako, paskutinį kartą aš jums rėksiu, jūs rėkit atgal, nelaikykit savęs ir tai buvo nustabu ir tai vat ir buvo puikiai pabaiga Kriso Bošo karjeros. Ir jisai teisingai pasakė viename interviu, kad na, jisai save laiko vienu geriausiu, na, NBA krepšininkų istorijoje ir aš manau, kad yra ten pagrindo, bet mes niekada nesužinosim, tad kam čia dabar pradėti tas diskusijas. Palikim viską gražiai, jis yra vienas geriausių NBA krepšininkų. Vienas geriausių, tai tegu apibrėžė Kristas, vienas iš 150 geriausių. Ko gero? Važiuojam toliau. Ne, tai šiaip, tai galima šiek tiek gal žvelgti, šiaip jau, na, publikos viešosios opinijos akise, tai ko gero šiek tiek nuvertintas krepšininkas dėl to, kad sutiko su ta trečiojo žaidėjo role čempioniškose Heat ekipose, bet jo role, na, nebejotinai buvo labai svarbi. Dar tais laikais, kai tas taip vadinamas stretch five iš toli metantis centras nebuvo toks populiarus sprendimas NBA lygoje kaip dabar, žinome, Erikas Polstra atkrintamosiuose buvo priverstas jį pastatyti į centro polėjo poziciją, kai susižeidė, atsiprašau, Joelis Antonis ir, na, tai atrakino visas duris Miami Heat tuometinei komandai. Tada iš karto viskas gerai buvo. Krisas, aišku, tritaškiai, esminis dalykas jo ko gero, kad jis galėjo ir gintis prieš, na, ketvirtus, penktus numerius, tai tikrai taip. Kai kurie, aišku, sunkesni krepšininkai jam būdavo sunkiau sudoroti, bet kojytės būdavo pakankamai miklios ir tiems taip vadinamiems step-outams. Gynyboje atlikdavo tikrai milžinišką darbą, o polime būdavo vietoje ir laiku. Keletą traumų įvyko šią savaitę, kurias galbūt vertėtų paminėti. Jusufas Nurkičius. Tikrai vertėtų paminėti, bet nesiūlau žiūrėti. Bet nežiuo, tik pakalbėkim, bet nežiūrėkim. Kraupi trauma, sezonas baigtas ir Portlandas buvęs, nu kaip, esantis viena geriausių vakarų konferencijos komanda, nebeturi vidurio polėjo, nebeturi vieno, na, tikrai vieno geriausių centrų lygoje, tu puikų sezoną turėjo Nurkičius. Geriausias savo karjeros sezonas. Blazers dabar, nu viskas, nu tas sezonas jau kaip ir nebus išpildytas, tu neturi vieno svarbiausių savo žaidėjų ir Blazeriai, nu ką, lauks pasveiksinčio ir kitą sezoną galės nespartis. Dabar Lillardas su McCollumu mėtis, bet nu ką ten primėtis, aš nemanau, kad labai toli nueis Blazeriai. Na, dabar pagal dabartinę lentelę Blazers su pirmame raunde lauktų Clippers, Blazers yra kol kas treti vakarų konferencijoje, turėtų namų aikštelės pranašumą. Su Clippersais aš manau, kad jie galėtų kovot galbūt net labiau negu, pavyzdžiui, jeigu gautųsi taip, kad jie nukrenta į ketvirtą poziciją ir žaidžia prieš dabar penktoje vietoje esančius Utah Jazz. Aš kažkaip galvoju, kad tas matchupas gal Blazersams yra kiek palankesnis negu Jazz, bet aišku, tikrai, na, nenoriu kartotis, tiesiog iškrito vienas pagrindinių ramšių komandos, neįtin šiaip gerą sezoną ir sezono pabaigą žaidžia CJ McCollumas, o Nurkičius kaip tik gal pakilime, tai netgi galėtume sakyti, kad dabartiniu momentu, besitraumuojant, jam buvo antras geriausias Blazers žaidėjas ir, na, labai liūna, labai liūna, gaila, labai gaila ir... Ir wow, to video tai tikrai nežiūrėkite. Dar viena nemaloni žinia iš Čikagos. Lauri Markkanenas baigė sezoną, 21 krepšininkų jo pasirodo yra širdies problemų. Tad labai... Galbūt. Teigiama, kad 16 minučių štai paskutinėse rungtynėse sužaidęs, jis jau buvo pavargęs, tad kažkaip at, kažkoks nuovargis. Ir aritmija kažkokia širdies. Jo, tad sezonas baigtas, bus stebimas daktarų, linkime tikrai pasveikti. Tad, na, tikimės, kad kitam sezonui bus pasiruošęs ir pilnai sveikas. Vienas svarbiausių savaitės naujienų yra Jimmeris Fredettas sugrįžo į NBA, Phoenix Suns. Aš šitą turėjau ant suolo, nes tiesiog Jimmerio Fredetto sugrįžimas vertas suolo, mano nuomonė buvo, bet turėsiu ir kitų. Ai, gerai, nes nu, vat, aš vat kažkaip ir norėjau, taip, nu, kažkaip patyčios nėra gerai, bet kažkaip labai jokinga, nežinau. Grįžo į Suns, visi ten, oi, pamišė, oi, čia vėl Jimmeris, vėl kažkokia ta mini Jimmer manija, kur ten, nu, kiek kartų jis jau žaidė, taigi nieko jisai nepadarė. Dviejas rungtynės, pirmų dviejų rungtynių neskaičiuosime, nes jis sužaidė prie 7 minutės ir nesiskaito. Tad trečias rungtynės savo jis gavo pasireikšti 14 minučių, pelnė 6 taškus, atkovojo kamuolį, perėmė vieną. Vienas iš 10 metimų, minus 25 plus minus santykis ir dvi klaidos, o kitų Jimmeris jau ir nežaidė. Tad man atrodo, kad čia gali būti ir viskas, tas jo, na, toks aš galvoju, sugrįžimas. Žinai, kadangi komanda nori pralošinėti, tai dar duosim gal pasplešinti savo metimus. Kol kas iš visų rungtynių ne vieno tritaško nėra įmetęs, berods, ar ne?
Ne, man atrodo, ne. Nulis iš ten kažkaip 12. O mėtė tikrai pakankamai savo šansus išnaudojo, netgi be abejo, reikia, kad jau užsiminėme apie Jimmy Fredetą. Įspūdingoką savaitę turėjo jo komandos draugas Devinas Bukeris. Du kartus šią savaitę pelnė po 50 taškų ir daugiau. Ir kas tai liečia Jimmy Fredetą vienose rungtynėse, kai Devinas Bukeris judėjo ties 60 taškų ribą, kurią sveikintinai jį baudavo Utah Jazz krepšininkai ir neleido čia jam išsikalinėti, nes komanda daužo, triuškina ir dar tu čia mums atsit vaidinis, kad 60 įmėtai. Žodžiu, bet Jimmy'ris dar ir padėjo stabdant Deviną Bukerį, nes pats tik gaudavos kamelį, atakuodavo krepšį, kas nelabai patiko pačiam Devinui. Ir į rekordų knygą Devinas taip pat pateko tapęs jauniausių žaidėjų, du kartus iš eilės sumetęs ir permetęs 50 taškų. Bet iš tikrųjų šiaip, neįtikėtinai liūna du kartus ir yra abu kartus komanda ne tai, kad pralaimėjo, bet beviltiškai pralaimėjo. Taip, dar vienas rekordas yra, tai yra didžiausia, jis patyrė didžiausią pralaimėjimą, permetęs 50, tad minus 3-3, man atrodo, tai yra, buvo. Tai šiek tiek liūdna, aišku, pasako šitą apie mano nuomonę Phoenix'o Suns tikslus komandos pabaigoje, tiesiog, ai, Devinai, mėtik, davai, gal kažkokių rekordų, dar kažką, manau, nebūtinai tai tiesiog yra pasakoma, bet pasamoningai jie tą suvokė. Kitas dalykas, aišku, nenoriu peikti Devino Bukerio, pasiekimai yra fantastiškai ir tikrai talentingas žaidėjas ir, tai dar sikelį iliustruoja, kad kiek stipriai jam trūksta pagalbos ir dar... Ir jis pas puikiai supranta, buvo ten vienas momentas, kai jis ten pirmam ar antram kilniai pradėjo mėtyti ir jis kamera pagavo, I'm going for 50. Ja, tiesiog, o kad komanda daužama, tai jam netiek svarbu. Na, I'm going for 50. Vienas dar žmogus susijęs su Phoenix'o Suns laidos pabaigoje dar vienam ten kvepia suolų. Jono Valančiūno komandos draugas Mike'as Conley tapo Memphis Grizzlies rezultatyviausių visų laikų žaidėjų. Šią savaitę jis pralenkė Marką Gasolį ir dabar Memphis ekipoje jau pirmauja ne tik pagal taškus, bet ir pagal rungtynes, asistus, perimtus kamuolius bei tritaškius. Dar vienas dalykas, kas gali būti labai įdomu per likusias 6 rungtynes, Rudy Goberas jau šią savaitę pasiekė NBA dėjimų per sezoną rekordą ir šalia jo eina Janis Antetokumpo. 279 dabar yra skaičius, kurį turi Rudy Goberas, 272 Janis Antetokumpo, 269 yra buvęs rekordas 2008 metais, kurį pasiekė Dwightas Howardas. Bet labai įdomu yra 7 dėjimų skirtumas. Turim 5-6 rungtynės, Goberas ar Janis? Man tiesą pasakius, vapšė neįdomu, bet... Rekordo savininkas, vis tiek dėjimų karalius. Bet bus azartiškos pabaigos. Bet linkiu azartiškos pabaigos. Pažiūrėk, Janis kaip smešins dabar ir pamatysi, kad ir jam rūpės ir jisai, manau. Ir paskutinis labai svarbus faktas. Bobanas Marjanovičius pataikė pirmą tritaškį savo karjeroje. Dabar yra pataikęs šį sezoną ir karjeroje 2-6, 3-3%. Filadelfija. Jis du tritaškius yra pataikęs jau šį sezoną. Tai taip, sakau, tai taip, 2-6. Šią savaitę būdu. Vienose viena ir kitose viena. Tikrai taip. 2-6, va. Olibet. Lažybos lošimo automatai. Pažvelkime į NBA lietuvių savaitę. Jonas Valančiūnas ir Domantas Sabonis, jų komandos pralaimi. Jie renka neblogus skaičius, tad greitai pažiūrėkime. Grizzlies pralaimėjo 5 iš pastarųjų 7 rungtynių. Jonas Valančiūnas ruošiasi atostogams, bet vienose įmetė štai 27 taškus ir 13 atkovojo kamuolių, mačia prieš Warriors beje, prieš NBA čempionus. Kitose 18-14, ramiai solidžiai. Domantas ir jo Pacers pralaimėjo 5 iš paskutinių 6 rungtynių, taip pat labai nesėkmingas ruožas, nors ten jau vis tiek ta ketvirta vieta ko gero bus. Turėjo šansų būti treti, tai nežinau. Nebeturi. Viskas nebeturi. Ir per kelias rungtynes rinko po 17 taškų ir 11 atkovotų kamuolių. Jo, ir visai neblogai tarp kitko su tais pačiais Warriorsais atrodė Indianos ekipa ir neblogai jinai atrodė, tada, kai Domantas Sabonis buvo aikštelėje, kai jo nebūdavo aikštelėje, ten gerai lipdydavosi minusas Indianai, tai toks, nėra labai džiugu dėl Indianos, bet mes tokie galim špigutės rodyti ir sakyti, va, bet su Saboniu, tai atrodo. Beje, įdomumo dėliai, dar grįžtant apie Valančiūną, įdomumo dėliai Markas Gasolis iš pastarųjų 4 rungtynių 3 surinko po 2 taškus. Šiaip. O komanda laimė? Tesla. Olibet. Lažybos lošimo automatai.
O dabar gandai. Vis garsėjo tas. Ne, aš matai perskaičiau komentarą, kad Jovarai būk prie to Jankevičiaus nesikuklink, su džinglu daryk normaliai, tai jau tokį ryškų padarau. Bet taip visą laiką, gerai? Gerai. šią savaitę pasklido kalbos, kad, nu, aišku, jos to gal nelabai ką nustebės, Kawhi Leonardas lyg ir vis linksta sutarties pratesimą su Toronto Raptors. Nežinau, neturim, neklausom, negalim kažko labai argumentuoti. Neturi Rubinį Raptors su Blakės įtaisės? Kažkaip pamiršau idėjas, žinai. Visose 29 idėjau. Ir Toronto kažkaip Kanadoje. Vienoje, kur būtų buvę aktualu, nei ne. Jo, Kawhi Leonardas, na žodžiu, artėja lyg ir pažiūrėsime vasarą. Nereaguočiau, tiesiog šiaip tai iš tikrųjų, ta prasme, nu... Ką, čia pirmyn atgal dar tikriausiai bus vasarą. Vieni šaltiniai sakys, kad linksta, vieni šaltiniai sakys, kad linksta, taip, kiti taip. Polas Pirsas šią savaitę vienas skambiausių antrašių ir net pats sako, visi rašykit, aš sakau, kad Zionas Williamsonas jau dabar yra top 50 žaidėjas, jau dabar na, iš visų NBA, tarkim, ir pasaulio žaidėjų, ką tu mastai šitą, nes dar aš pasižiūrėjau, na, tarkime, žiūrint į ESPN reitingą, palikime pirmą 50-uką ir pažiūrėkime, kas iš karto eina po jo. Tai tokie žaidėjai kaip Markaninas, Middletonas, Markas Gazolis, DeAndre Jordanas, Alas Horfordas. Ar kažkurį, skaitum, geriau Zionas Williamsonas? Na, jeigu va, dabar tau reikia iškovoti pergalę, ne tai, kad auginti, žinai, šitą žaidėją ten po 10, po, nu, po 3 metų, kad jisai bus geras. Nesakyčiau dėl kelių priežasčių, nes visų pirma, kvailas vertinimas, man atrodo, nu, aišku, mes irgi dažnai užteimam kvailais vertinimais, apie kažką šnekėti reikia, Paului Pirsui irgi užsinorėjo antraščių, komentaras kaip komentaras, bet, na, ir dar nenoriu komentuoti, nes Zionu Williamsonu sumatęs daug dievę kėlinį su pusė, kaip jisai žaidžia, visa kita sudėti highlightai, tai apie tai daug pakomentuoti negaliu. Šią savaitę turėjo labai neblogas rungtynes kovo beprotybėje, ten su pražanga įmetė lemiamus taškus, ten pelnė 30 taškų, įspūdingos rungtynės, bet sakau, pavyzdžiui, to irgi tai highlightus mačiau ir tie patys highlightai irgi, žinai, prieš koledžo žaidėjus. Galime, tai Donatas Motiejūnas gal irgi top 50, nes Kinijoje varto po 30-15-5, tai nežinau. Lonzo Ballas, kaip čia, net nežinau kaip išsireikšti, atleido, nusprendė atsisakyti paslaugų savo Big Baller brand. Kažkaip oficialiai, šeimos firmos, labai kažkaip šeimos, sunku. Bet ten, jie turi, ten turi kažkokį partnerį verslą su to Big Baller brandu. Ir iš esmės, labai daug žmonių, atrodo, yra involvinti. Ir iš esmės su juo susipyko, oficialiai lygtis dar neišsiskyrė, bet na, visi ženklai ten Instagram'e nebėra ne pas vieną šeimos narį jokių Big Baller brand dalykų. Pats Lonzo Ballas įmetė nuotrauką, subtiliai sakydamas lygtais, kad su Nike'ais šnekasi ir darasi ir ko gero, na, priklausys jiems. Man įdomesnis dalykas šio istorijoje taip pat išlindo ir man atrodo LeBronas James'as komentavo, kad Lonzo Ballas ir nuo savo tėvo nori atsiriboti. Ir va tai, ko gero, būtų kol kas karjeroje geriausias sprendimas Lonzo Ballui, nors aišku, šį sezoną... Pakeltume nuo suolo. Šį sezoną Lavaras yra pritilęs arba pritildytas, ir čia irgi būtų galima padiskutuoti, yra įvairių sąmokslo teorijų, kas ten jam galėjo paskambinti, ar Pelinka, ar Genie Bus, ar dar kas nors sakyti, užsičiaupk idiotę, arba Lakersai ramiau padarė ir sako, žiūrėk, mes tau pervesim kokį milijoną, kitą gal tu gali tiesiog nebešnekėti. Jie pateikė jam pasiūlymą, kurio jis negalėjo atsisakyti. Vienaip ar kitaip jo, ko gero, pateikė pasiūlymą, kurio jis negalėjo atsisakyti. Šia tema Čiausias Barkai man nusipelnė didelės pagarbos, nes į kamerą tiesiai švies ir pasako, pagaliau šitas jaunas talentas nekutsys kažkokio durnio savo tėvo ir pagaliau jisai susipratėjo. Panašiai lyg ir LeBronas sako. Pagarbai iš tikrųjų. Dar vienas dalykas susijęs su Lakersais, kalbant apie gaidus, vos nepasakiau. Jasonas Kidas, minimas vienas iš kandidatų užimti Lakers vyriausiojo trenerio postą, jeigu Lakersai vis dėlto atsisakytų Luko Waltono pastangų, Luko Voltongo pastangų. Ir pastangų, ir Luko Voltono trenerio pareigose. Man kainavo, matai, labai daug pastangų nesupainioti su tėvu Billu Voltonu, dėl to pasakiau žodį pasimu. Jasonas Kidas nieko gero nėra parodęs savo trenerio karjerui, išskyrus vieną sezoną su New Jersey Nets, todėl man kaip Lakers fanui lygiai, taip pat kaip su Toronto Lu, aš būčiau out nuo tokio sprendimo, bet nežinau, aš praradęs viltį su... O Markas Stainas iš New York Times praneša, manau, kad tu labai pritartum su tokiu sprendimu, kad Lakers bandys prisivilioti į Karlailą. Bet čia yra drambliuko svajonės, Karlailas neseniai pratėsė sutartį iki berods 2022-2023 metų sezono su Dallas'u Mavericks klubu. Jis ten turi Luka Dončičių, Kristapą Porzingį, eiti į Lakersus, klausyti ką LeBron, nu, tarpsme, man atrodo, čia jokių šansų ir vat
kas, bet čia krekždė gal... Markas Stainas gal buvo skolingas paslaugą, kam nors Lakers'ų vadovybėje, bet man atrodo visiškai nesąmonė. Lygiai taip pat kaip Docas Riversas irgi sakė, kad tai yra nesąmonė. Yeah. Dar vat apie Lakers'ų paskutinis dalykas. Šią savaitę Kobe Bryant'as apsilankė Jameso Cordeno laidoje. Ir buvo pastatytas, atrodo, prieš mum lietuvių, tai netokį ir kažkokį tai baisų dalyką, ne? Karvės liežuvis buvo. Nafik, aš lygiai, Ne? Ne. Aš nežinau, man tai nebuvo kažkas to, kad tai labai baisaus, bet Kobe Bryant'u buvo paprašyta, na, žodžiu, pasižiūrėkite video, jis turėjo įvardinti, kas yra geriausias krepšininkas, visą trejetą, save, Jordaną ir Lebroną. Išreitinguoti, kas yra geriausia. Ir išreitingavo, man atrodo, pusiau jokais, bet taip kaip Kobe Bryant'as ir turėjo juos išreitinguoti, Kobe pirmas. Jordanas antras ir Lebronas trečias. Dar vienas paskutinis dalykas iš mane susijęs su Los Angelu. Tiesiog šiaip norėjau plačiau pašnekėti apie Doc Riversą ir Clippersus. Docas Riversas labai smagią kalbą skėlė rūbinėje Los Angelo, kai jie iš esmės užsitikrino vietą atkrintamosiose. Dar ten yra tie breakerų, lyg tai skaičiau kažkur, kad įmanoma iškris, bet vargu bau. Tiesiog tą ir pasakė, kad daug aš nekėjo, vardino Docas Riversas, ESPN'as mums prognozavo 33 pergalės, Bleacher Report'as prognozavo 33 pergalės, Las Vegas'as prognozavo dar ten kažkiek pergalių ir visiems dabar galime rodyti vidurinį pirštą ir šaukite šampaną. Na, Docas Riversas įrodo, kad treneris visgi yra geras, kai reikėjo persitemti tarp trenerio ir GM'o darbo sekėsi sunkiau, dabar, kai GM'o darbo neužsiemiama, matosi, na, patvirtina tiesiog taip, ko gero, ką apie Docą Riversą daug kas ir buvo šnekama, na, tos visos schemos ir visa kita nėra gal ten visas, Docas Riversas gal nėra ten top 5 ar gal net top 10 treneris NBA lygoje, bet kur yra tikrai topė, tai motivacijoje, savo žaidėjų išdegimių, privertimu savo žaidėjus patikėti savo jėgomis. Na ir tikrai, na, NBA standartai šnekant, vidutiniokų komanda, Clippersai žaidžia nuostabų sezoną ir tai yra, ko gero, na, labai rimta Doc Riverso paraiška šiaip jau metų trenerio pozicijai. Apdaunojami. Ir paskutinis dalykas, man atrodo, kad šią savaitę pamatėme sezono metimą. Jeremy Lambo, tas šūvis iškovojant pergalę, man atrodo, jau dabar keliam į pirmą vietą, kol kas geresnių, ko gero, nebuvo. Jo, tikrai nesąmonė paleido gerą, panašiai šios savaitės Rudy Fernandeso bombą Panathinaikosui. Olibet. Lažybos lošimo automatai. O dabar paskutinė mūsų rubrika, sodinsime kažką ant suolo, kaip visą laiką mūsų dažniausiai nuvylusius ar nuliūdinusius krepšininkus arba su krepšiniu susijusius žmonės. Aš pirmiausia noriu pasodinti, aš užsiminiau jau šnekėdamas apžvelgdamas naujienas, mes kalbėjome šiek tiek apie Phoenix Suns ir padariau teaseriuką, kad dar laukia vienas žmogus be Jimmerio, kurį norėčiau pasodinti ant suolo, tai yra Draganas Benderis. Mes, kai sudarinėjame savo labiausiai nuvylusių draftų žaidėjų penketą, ar ne, topą, tai Dragano Benderio neminėjome ir, na, gal dar kiek ir anksti yra jį minėti, dar iki gal nėra aišku. Atrodo, kad Draganas jau ilgai NBA lygoje, bet jam tik tai vis dar tik 21 metai. Tiesa, man yra keista, kaip jisai pat sezono pradžioje aiškino, kiek daug darbo yra idėjas ir kaip man tik tais reikia šanso ir visą kitą. Darko bent nemeluodavo, kad nefiga nedirbo. Draganas Benderis, kai tik tais išeina į aikštelę, svaido tritaškius pro šalį, o atsiai turėjo būti tas toks Porzingis 2, tritaškiai aukštas penktas numeris, tritaškiai keliauja lauk, gauna minučių žaisti irgi kartais daugiau, kartais mažiau, bet per tas minutės yra žiauriai keuras gynyboje. Man atrodo, kad didelė dalimi Benderiui nepasisekė kol kas NBA lygoje, kaltė tame yra būtent jo pačio ir, na, matome su tokiais pareiškimis, kaip pavyzdžiui, man čia tik, aš tik dėl to nepilnau po 20 taškų, kad man nieks neduoda laiko, yra šioks toks nosės užrėtimas ir šiaip jau, na, masės, pavyzdžiui, jisai priaugo, ko labai iš jo buvo reikalaujama, nes buvo labai gležnas, bet dabar ta masė, man atrodo, tokia drimbiška kaip Luka Dončičiaus, tik kad Dončičius yra tris kartus talentingesnis. Tai, na, akivaizdžiai, man atrodo, kad Draganas darbo to, kurio reikėtų, vis dar neįdeda ir, na, taip galima po biškį ir iškristi iš tos NBA lygos. Aš pasodinsiu šią savaitę Jordaną Bellą, Golden State Warriors žaidėją, kuris buvo suspenduotas šią savaitę, nes
už elgesį, kuris kenkia komandai. Pasirodo, viešbutėje Memphyje kažkas iš Maiko asistento Maiko Brauno sąskaitos nurašė pinigų, žodžiu, kažką nusipirko. Pasirodo, kad tai buvo Jordanas Bellas, nežinau, kokiu ten būdu, bet tiesiog pasinaudojo trenerio kortelę, už kažką sumokėjo. Labai labai gaila, kad nepasakė ką. Nu, nes man atrodo, kad čia jau... buvo išvarintas mini baras į trenerio sąskaitą ir... Gali būti, bet žodžiu, Maikas Braunas... Arba aš pagal save sprendžiu, žinai, projektuoju. Arba filmas ten kažkoks buvo žiūrimas, kur biškai brangesnis. Aš žodžiu, Jordanas Bellas už savo tokius bairius už trenerio sąskaitą ant suolo. Jo, ir literaliai jį pasodino ant suolo Golden State Warriors, mes sodinam ant suolo čia. Aš dar noriu šią savaitę pasodinti ant suolo Lebroną Jamesą su didžiausiu malonumu savo. Nu, netokį ir didžiulį, bet tiesiog Lebronas Jamesas pasitaiko visiems, bet nedamėte baudo. Ir, na, nežinau. Aš galvoju, Kobe Bryantas būtų įmetęs. Ne, nu tai aišku. Su jumis buvo laida Atsarginiai, Andrius Zainys, Jovaras Kanas iš Olibet sporto baro Vilniuje. Iki.